labas vakaras, BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai šiais neramiais ir gūdžiais laikais. Gera su jumis sveikintis iš krepšinio rungtynių. Jos netrukus prasidės. Panevėžio Sido arenoje čia. Panevėžio Lietkabelis susitiks su Jonavos bet krepšininkais. Relikas. Na, čia nedovanoti, na, Jonavos komandos pozis. Ima kamulį. Lekomtas, puikiai, Emanuelis Lekomtas ir Virginijus Šeškus po pergalės sunkiai. Sunkiai pralaužimo Jonavos klubui. Berzinis kompensuoja savo kelią tą klaidelių, savo kelią pas klubas, na, be prošvišių. Dar vienas metimas iš to ir užmėtis. Užmėtis kepurėmis Lietkabelis varžovų. Zdanavičius gerai, pamato į kartą Dylą Kleiną Andersoną ir turbūt geriausia. Bet nesugebėjo, kad tiksliau negalėjo debutuoti Lietuvos rinktinėje, o čia viso kelinio puikiai iliustracija Panajotis Kalaidzakis paderna. Panevėžio krepšininkai puikiai jaučiasi galėdami žaisti greitai. Gagičius iš viršaus ir na... Lekomtas. Ir kiek daug priduoda Manu Lekomto, štai tokie sprendimai jo Jonavos. Kaip aukštūgių, kaip ketvirtos pozicijos žaidėjų, tai yra labai neblogai. Manu Lekomtas gracingai ore. Dovydas Kedraitis vėl. Labai netikslus perdavimas. Ir kaip žaidžia Manu Lekomtas. Šumardien kelnio laikui prie pabaigos. Žemaitis, Kalaidzakiui kraštą ir pirmąjį kelnį uždarė. Kalaidzakis dabar uždaro Lipkevičius, spėjo jis ten padaryti panašu, kad viską laiku. Atotrukis gana solidus, tiesa vienerimis rungtynėmis mažiau yra sužaidusi, tarkim, visos trys komandos. Maldūnas ir du, jo taškai greitai atakoje. Kaip apsimina Panevėžio ekipa, iš kart yra bandymas greitai pereiti į varžovų aikštės pusę. Lekomtas, na, čia jau tiesiog negali belgo ūgis leisti jam apsigyti. Žemaitis, kairė. Šiek tiek slysteli kamuolys jam iš rankų, bet sugeba jį perduoti Gabrieliui Maldūnui pastarasi. Nepatenkintas Virginijus štai tokiamis situacijomis, kur, na, tiesiog kovingumu jo auklėtinius įveikia varžovoje. Gediminas Orelikas dabar žaisti vienas prieš vieną, manau, yra. Trūksta šiek tiek startinio greičio čia, o Vitalijus Kozys, na, taip gintis negalima. Laimė tos Višnaitės, kad visi žaidėjai būtų pasižymėję Panevėžio komandoje. Lakleinas Andersonas. Rietose, čia Karol Dovydas Giedraitis, Kantas Vasiliauskas, Maldūnas. Ir vėl suvaikšta kamuolys iki gerą metimą ir nepataiko. Jonavos komandas gynėjas. Taigi panašu, kad rekordinė pergalė šiame sezone Panevėžio Lietkabelio komandai 32 taškų skirtumų.